iš tikrųjų noriu pasveikinti Neptūną su pergale. Ir antra, tiek taip pat noriu pasveikinti savo komandą už antrą pusę, už demonstruotą charakterį, kovą. Ir manau, pirma pusė mums neleido laimėti šių rungtynių. Ir manau, kelios detalės, keli, kad kovoti Kačino kamuoliai, ką mes tikrai buvom susifokusavę, kad Kačinas vis laikai ant kamuolių kovoti. Jo tie du atkovoti kamuoliai putbekai mums kainavo gale tikrai labai svarbius taškus. Labai gaila, kad subaudavom nereikalingai Beroną, metant tris taškus. Aišku, Beronas sulošė labai geras rungtynės. Buvo lyderis šios komandos šiai dienai ir patempė komandą. Mes tikrai nebuvom ta komanda pirmoje pusėje, kokią norėtumėm matyti. Bet manau, mums sutrukdė laimėti tik tai pataikymo procentas, nes pirmoje pusėje jis buvo fatališkas ir manau, kad vėl pritrūko vieno taško dviejų, tai vėl pramestos baudos, kas buvo su Bilbao. Baudų pataikymas pirmoje pusėje, o šiandien visų rungtynių metu buvo tragiškas. Manau, ne taip turėjo atrodyti paskutinė ataka. Fischeris buvo šviežiausias iš visų žaidėjų šiandien ir prieš tą ataką jis gerai asistavo Gailiui, dėl to mes ryžomės sužaisti ant jo. Bet gavosi taip, kad mes net neužbaigėm loginio metimų atakos. Ir belieka tik apgailestaut, kad tai buvo, nes ta žaidėjas pajėgus sužaisti tiek viens prieš vienas, tiek du prieš du. Manau, truputį perlaikė kamuolį ir to pasekoje mes apmūdžiai vėl pralaimėjom, nors labai džiaugiuosi už komandos kovą ir agresiją antroje pusėje. Metėm beveik 60 taškų per trečią ir ketvirtą kelnį, padarėm labai nedaug klaidų, kovą dėl kamuolių ir mums paprasčiausiai pataikymo procentą šiandien sutrukdė ir smulkios detalės laimėti prieš Neptūną. Tai tiek. Klausimai? Drew Gordonas atrodo su kiekvieno rungtynėm vis geriau aikštelė, kaip jo žaidimą pakomentuosime. Aš manau, mes išnaudojom gerai Gordono atletiškumą ir jam truputį užėmė laiko ir jis kad įeitų į komandą. Visais įmanomais būdais ieškom jo žaidimo ir jo atletiškumas mums tikrai daug padeda. Nors turim kelias pastabas dėl, kaip minėjau, Kačino atkovotų kamuolių gale. Čia paprasčiausiai jo nesusikoncentracija. Antras dalykas, kad jis per daug žaidžia ir pavargsta ir ta koncentracija dingsta. Taip kad manau, aš džiaugiuosi, nes pagaliau mums antras rungtynės iš eilės Lapeta duoda stiprų postumį tiek gynyboje, tiek puolime. Ir tikrai Gordonas tai yra stabilus mūsų punktas ir stabilus žaidėjas, kaip ir Loganas, kaip ir šiandien džiaugiuosi už Gailių, kurio mums tikrai trūko ir tikiuosi, kad mūsų labai siaura rotacija ir mes vis tikimės ir norint laimėti prieš Neptūną reikia visų žaidėjų indėlio, kas žaidžia aikštelėje, kas išeina pakeitimui tiek tai gynyboje, tiek puolime, bet mes džiaugiamės už to žaidėjus, mes turim aiškius jau lyderius komandos ir stengiamės ant jų žaisti. Neptūnas pernai turėjo Trevisą Beigerį, kuris buvo į rungtynių, kurį primėtė jums labai daug sunkių tritaškų, dabar yra panašiai Jim Bernas, kuris jūsų galva pavojingesnis. Matot, manau, kad abudu labai panašų žaidėjai, gal Beronas truputį atletiškesnis ir gali daugiau duoti komandai gynyboje, bet žiūrint į statistinius duomenis ir kaip žaidžia šiandien sužaidė puikiai, sutina 8-0 tritaškai, taip kad mes stebim, ruošiamės, bet šiandien buvo ta diena, aš manau pradžia mūsų, mes išėjom tikrai nežinau, ką, nežinau net kaip pasakyti, mes leidom daryti su savim, su pirma nefunkcionavo gynyba, absoliučiai. Antras dalykas, aišku, praleidžiant 40 taškų, bet įmetant 20 taškų per 20 minučių, tikėtis laimėti ar būti žaidime labai sunku.
Ir manau, kad tik tai pataikymo procentas šiandien mums sutrukdė, nes tikrai mes daug atakų ir praktiškai visas baigėm loginiais sprendimais ir metimais į krepšį ir daugiausia atvirose pozicijose, bet nu, sakau, pritrūko pataikymo tiek baudų, tiek į žaidimo ir dirbsim. Kai kurie mūsų žaidėjai jau truputį pavargę yra ir tikrai džiaugiuosi už Loganą, kuris yra vyresnio amžiaus, bet mums duoda ir mums labai, labai produktyvus yra. Džiaugiuosi už Gordoną ir kiti žaidėjai po truputį įsitraukia į žaidimą, bet mums dar trūksta pagalbos, truputį reikia pagalbos, bet nenorėčiau apie tai įsiplėsti. Dėl žaidėjų, ar nusimato kažkada greitų metų atvykimas naujų žaidėjų būtų? Nusimato, iš tikrųjų mes aktyviai dirbam ir žinot, mes turim kažkokias tai finansinės sąlygas ir panašiai ir tikrai tai reaguojam ir sekam rinką ir ne paslaptis, kad mes vedėm ilgai derybas su tuo pačiu Pulenu, su tuo pačiu Nate Waltersu, mes daug žaidėjų stengiamės, bet vienas pasirinko Cervena Zvezdą, kitas pasirinko Chimkus ir žinot, mes stengiamės rasti geros kvalifikacijos aukšto lygio žaidėją ir manau, tas pavyks greitų laikų, o kaip bus toliau, matysime. Brodus likimas priklauso nuo atvykstančio naujų žaidėjų ir reiks komandai? Aš negaliu dabar atsakyti, tai aš sakau, aš tik džiaugiuosi, sakau, už komandą, jis šiandien susirūdė tikrai gan gerai ir mes rodom charakterį tam pačiam ir Bilbao, išskyrus rungtynės su Utena, kurias pralaimėjom, aš daug pretenzijų tikrai neturiu žaidėjom ir komandai, nes sakau, mes nepasiduodam, mes kovojam ir tą mes garantuojam, o trūksta truputį detalių, nu žaidėjai po truputį įsitraukia, bet to negana.